Drake Drake Hill. Nazarım. Nazarım ne diyor? Kırış ödemesi nereye gidiyor? Pasarlı. Sim, eu estudei esse paródia. Quem me assistiu, eu disse, sou o Pasaulia. Ideal. Porquê? Segue o programa. Cadê? Estou estudando a música. Não, não, vocês bichos. Segue. Like. Não é para menos que like. Quero ver o que é que Era chique de vai, né? Era chique de como changes. Tai va, čia mano buvo parodija rytų. Interviu. Dabar aš tas tavo laiką, ką darysiu fa, tuo ne. Kiek į vandenį. Drinking wine, below the light, and then tai va, čia buvo kaip aš einu savo tobulųjų pasaulį. Dabar, ką aš veikiu? Žodžiu, man nesiseka. Nu tai va, aš esu visą savo pasaulį tai. Taigi, dabar aš parodysiu savo tobulą pasaulį. Taigi, galiu keisti čia, ką noriu, daryti, ką noriu ir gerti vandenį. Tai svarbiausia. Nu, tai prenumeruokit, laikinkit, nepamirškit gerti vandenį. Gadi. Ir kam sėkit.